Brangiai, ką jūs darot, kada jūsų gyvenimo sąlygos, kai kažkas tai gyvenime, kažkokios aplinkybės darosi jums nepakenčiamos, kada tikrai, matot, negaliu daugiau taip, nenoriu daugiau taip, ką jūs darot? Taip, tradiciškai mes užduodam savo tokį klausimą, ką daryti. Tačiau iš tikrųjų visa esmė tame, ką daryti. Bet pradėkime nuo siužeto. Juk visa tai vyksta ne tik kiekviename iš mūsų, visa tai vyksta pačioje visuomenėje. Tai tiesiog dabar pasižiūrėkim siužetą, iš kurio galėsim pamatyti, nuspręsti, kaip viskas vyksta, kas vyksta. Štai taip. Čia yra iš Lietuvos televizijos žinių. Aš visada imu tai ir padidinsim iš karto garsą, kad būtų aiškiau. Taip, aš eisiu į pradžią. Taip, dar kartą truputėlį. Taigi, visuomenės dalis, mokytojai, sąlygos skaito, kad nepakenčiamos ir tiesiog streikas, ar ne? Tai dabar mes visi žiūrim ir galvojam, va, jie padarys taip, tai kiti padarys taip ir mes žiūrim tik tai į išorinį darymą. Tačiau iš tikrųjų streikas pirmiausiai įvyksta čia. Kada protas sugalvoja pasipriešinimo formą, tai vidus čia kažką pradeda jausti, ar ne? Ir tik tai tada, kada mes pereinam į vidaus jautimą, mes galim suvokti, suprasti, kaip formuojasi mūsų gyvenimo situacijos aplinkybės įvykiai reiškiniai. Šitas jautimas yra neišvengiama būtinybė tam, kad mes suvoktume, kur yra esmė ir pagaliau pradėtume su tuo tvarkytis. Tai bet kokia situacija sprendžiama ne išoriniu veiksmu. Jeigu mes darom išorinį veiksmą, o viduje nesiimam nieko tvarkyti, tokiu atveju vidinės energijos iššaukia vėl tokias pačias situacijas. Ir tos situacijos visą laiką opėja, todėl kad mūsų vidinės pasipriešinimas visą laiką auga. O auga jis dėl to, kad mūsų pasipriešinimas pliusuojasi prie tos problemos, prie tos įtampos, kuriai mes priešinamės. Įtampa auga ir problema išsireiškia vis stipresniais ir stipresniais būdais. Mes ją nustumėm, mes ją užspaudžiam, mes ją nugalim tuo momentu, tačiau jinai išsireiškia vis stipriau naujose vietose. Tai yra, mėlyjei, tas pats, kaip gamtoje užtvenksit upę. Juk upės srovė niekur nedingo, jie tiesiog pristabdėm, jinai kaupėsi, kyla spaudimas, juk didėja. Ir tada persipilus upė krenta nuo dar didesnio aukščio ir muša dar stipriau. Dar sykį užtvenksi, dar padidinsi užtvanką, kris iš dar aukščiau, bus dar skaudžiau. Ir tai pasaka be galo. Ir kas nugalės, kaip jūs manot? Upė vis tiek nugalės, tėkmė vis tiek nugalės. Tai vienintelis būdas savo viduje pakelt visus šliuzus ir tiesiog atsipalaiduot srovės atžvilgiu. Ir tada atsiras kur kas harmoningesni sprendimai ir jūs tikrai susitvarkysit su ta problema. Taigi, ne esmė, kad žmonės streikuoja. Iš tikrųjų,
Taip, sąlygų išsireikalaut reikėtų savo, nes jeigu sąlygos netokios, kokios turėtų būti, tai natūralu, kad gyvenimą tobulint, keist ir gerint sąlygas būtina, tai kitaip mes akmens amžiuje urvuose gyventume, jeigu nieko nekeistume, netobulintume. Bet visa esmė, su kokiu vidumi jūs tai darot. Juk mes tobulinam viską tam, kad mes būtume laimingesni. O kas iš to, kad mes patobulinam savo buitį, savo išorinės aplinkybės, tačiau viduje vis blogiau ir blogiau. Žinot, pas mane vis dažniau ateina žmonės, kurie sako, fizinėje plotmėje, fizinėme lygmenyje aš turiu viską absoliučiai. Pinigų užtenka, automobiliai, darbai, mašinos, butai, šeima, viskas yra. O bloga visiškai, erzina viskas, negaliu pakęsti, negaliu susitvarkyti su savim, kyla vidiniai pasipriešinimai ir nežinau, kas darosi. Kiti sako, ko tau reikia, ko tu čia siunti. Sako, tu tiesiog tu gyveni kaip inkstas taukuose. Nereikia, sako, man tų taukų, man nieko nereikia, man reikia ramybės. Tai jeigu mes neįsim į ramybę, ramybė pati niekada neateis. Jeigu mes neatpalaiduosim savęs, jeigu mes neįgausim atsipalaidavimo, pasitikėjimo pagrindu, jeigu mes neišmoksim pasitikėti gyvenimu, niekas nesikeis. O kaip gali pasitikėti gyvenimu? Reikia pažinti gyvenimą. Reikia tikrai pamatyti, kad juo galima pasitikėti ir kad tai yra tikra, garantuota, patikima. Ir kad gyvenimas yra visada geranoriškas, kad gyvenimas yra meilė. Šito dalyko mūsų nemokino ir nemokino, o ieškot nemokino taip žiūrėti į gyvenimą. Taip mes ir susidurim su tuo. Taigi visi energiniai visatos dėsniai sako, kad viskas yra tik viduje ir gyvenimas tavo vidų nuolatos stimuliuoja tvarkytis. Tu iš gyvenimo gauni nuolatos stimulus tapti laimingam. Kas tai per stimulai? Tai yra nuolatos pakeliama tai, kas daro tave nelaimingą ir sakoma tau viduje intuityviai, dabar tvarkykis jau su tuo, dabar tai atpalaiduok, nustok priešintis, nustok įsitempti, tiesiog atsipalaiduok. Ir išorėje problema tikrai išsispręs. Na jau išsispręs, per ką išsispręs? Per tavo ramybę, nes tavo ramios smegenys tiesiog į jas ateis racionaliausi sprendimai, kaip sutvarkyti tau išorę. Kai tu ramus, tada tu padarysi ir liksi ramus, susitvarkysi ir džiaugsiesi tuo. Kol tu neramus, į tavo galvą tik ateina keiksmai, pasipriešinimai, kova, nerimas. Ir tavo sprendimai nukreipti į kovą, jie didina kovą. Ir tu vėl ir vėl kovosi ir tai pasaka be galo. Taigi dėsniai sako, visata kiekvienu momentu, kiekviename taške, kiekvieną savo dalelę, pačiu lengviausiu keliu veda į pusiausvyrą ir ramybę. Kokiu būdu? Pakeldama kiekvienoje dalelėje įtampas, suteikdama galimybę jas atpalaiduoti. Stimuliuodama mokintis atsipalaiduoti, duodama galimybę suvokti pasitikėjimo šaltinį. Ir tai visada vyksta, tik mes nemokame į tuos įvykius teisingai pažiūrėti. Šventrašiai rašo, Dievas siunčia mums angelus ir daro stebuklus, bet mes matom tame tik velnius ir kiaulystės. Tiesiog ne to ieškom ir tai, ką mums duoda kaip dovana, mes paniekinam. Taip sudėliota sena sistema. Tai keisti tą seną sistemą, senus savęs ir visumos suvokimo pagrindus būtina pakeisti naujais. Tai aš jums pasakiau pusiausvyros dėsnį. Viskas vedama į pusiausvyrą. Lygu laimė, lygu ramybė, lygu dievą, kaip nori tai vadinti. Traukos dėsnis sako, ką turi viduje, tą turėsi išorėje. Reiškia, mes viduje kažką turėdami prisitraukiam situacijas ir aplinkybės, kurios neišvengiamai duos mums galimybę vėl tai pajausti. Reiškia, mes nuolat esam magnetai to, ką mes jaučiam.
Atoveiksmio jėgos dėsnis sako, pasipriešinimo energija atitenka priešininkui. Jeigu tu priešinis, ne veiksmu, ne apie tai kalba, viduje. Jeigu tavo viduje yra pasipriešinimas, tu vėl ir vėl patirsi gyvenime situacijas, kuriuose vėl jausi vidinį pasipriešinimą. Nesvarbu, ar tu maivais išypsaisi ten, ar tu kumščiais mojuoji, tai neturi reikšmės. Svarbu, kas viduje. Todėl žmonės labai dažnai sako, ko tu nori, ką aš tau darau, aš nieko tau nedarau. O viduje dantį griežiai. Nu, tai viskas, tu ir gauni tokias situacijas, kuriuose tu vėl griežiai dantį. Ir nesupranti, ko aš juk nieko nepadariau, kodėl jisai šitaip daro, kad man pikta vėl. Jis tiesiog atsako į tavo energinius stimulus, iš tavo auros sklindančias vibracijas. Ir jis tai atsako nesąmoningai. Tai tiesiog gaunasi kažkaip. Tai va, mes žiūrėdami į energinius lygmenis nesuprantam jų. Mes galvojam tik apie logiką. Juk aš jam nieko nedariau ir logikai jis man neturėtų irgi nieko daryti. Jis neturi loginio pagrindo. Tačiau gyvenimas ne logika, brangiai. Logika jau subankrutavo visiškai. Gyvenimas yra intuicija. Gyvenimas yra vidinė būsena. Tai ar gyvenat joje, ar tikrai gyvenat gyvenimą, o gal jūs tik imituojat gyvenimą, bandot jį kažkaip parodyti, pateikti, o tikrasis gyvenimas eina pro šalį. Tai ko trūksta, jeigu pajautėt, kad taip yra, tai ko trūksta? O trūksta trijų žodžių – laimingo gyvenimo raktas. Tai yra nauji savęs ir visumos suvokimo pagrindai ir visa sistema, kaip tuos pagrindus turėti kiekvieną akimirką savo gyvenime. Ir iš to išplaukia keturi gyvenimo tvarkymo pagrindai. Tai pirmas esminis pagrindas, kad viskas yra tik viduje. Ką bedarytum išorėje, tai nesprendžia problemos. Jeigu tu darai kažką išorėje, kažkas išsisprendžia, reiškia, tu viduj pasikeitėjai. Tai pastebėk. Tai pirmas, viskas viduje. Tada iš karto antras. O ką viduje aš jaučiu? Tai yra esmė jausmas, būsena. Trečias, o ką su tuo jausmu aš darau? Jeigu tai tas jausmas yra meilė, ramybė, tai aš dėkoju. Jeigu tas jausmas yra pasipriešinimas, nerimas, prieštaravimas, tai aš tą jausmą turiu atpalaiduoti. Bet jeigu aš su juo kovoju priešinuosi, tai aš tik tai skatinu kovą ir pasipriešinimo ateičiai. Ir ketvirtas, kaip norėčiau jaustis šitokioje situacijoje, tai tam, kad ketvirtas tikrai gimtų, būtų nuoširdus ir jūs galėtumėt sukurti tai, ko norit, jūs pirmiausiai turite išspręsti trečią. Trečią neišsprendus, kada jūs matot, kad su tuo jausmu kovojat ir priešinatės, jūs niekaip negalit sukurti harmoningo ketvirto, nes jūsų kūryba gaunasi tame toje kovoje ir pasipriešinime. Jūs sukuriat dar daugiau kovos ir pasipriešinimo. Tai galit pasakyti savo taip, kai šitą dalyką aš tikrai atpalaiduosiu, kaip tada aš noriu jaustis. Šitą aš matau, priimu, leidžiu išsigyvent, kai tai išsigyvens, va kaip tada norėčiau jaustis. Tada jūs savo įteigėt, kad jūs nesipriešinat tam trečiam punktui, ką dabar jaučiat. Ir tada jūs nusiraminat ir sukuriat ketvirtą, o kaip norėčiau jaustis kitą kartą tokioje pat situacijoje. Va tie pagrindai, jeigu jais vadovausitės, viskas bus gerai, bet jie ateina tik su laimingo gyvenimo raktu. Jų niekaip, galit logiškai suprast, niekaip neįdėksit į savo kasdienybę, niekaip tuo nesivadovausit, nes laimingo gyvenimo raktas duoda pagrindą valytis, tvarkytis, kad viduje būtų ramu, kad jūs galėtumėt susitelkti į tą laimingo gyvenimo raktą. Tai yra visa sistema, ne tik supratimo suvokimo, bet ir tvarkymosi, valymosi. Taigi, sąmoningumo mokyklos mokymai grįsti būtent tuo. Be šitų dalykų, ką beimtumėt gyvenime, neatvesta jūsų į ramybę, į laimę. Laikinai galim pastumti kažką, problemas nustumdyti, bet jos sugrįžta. Nes mūsų pasipriešinimas problemoms jas vėl sugražina pas mus.
Todėl reikia suvokti save kitaip, gyvenimą kitaip, atsipalaiduoti, atrast pasitikėjimo šaltinį, atpalaiduoti smegenis ir pradėti eiti gyvenime kitų kelių, matyti gyvenimą, patirti gyvenimą kitaip. Taigi, sąmoningumo mokyklos mokymai. Ieškokit to gyvenimo rytas.lt, ieškokit, rasit visą grafiką ir šių metų dar likusių mokymų ir kitų metų. Nesėdėkit, brangieji, keliaukit. Tada jūs galėsit išgirsti žinias kitaip, nes dabar mes girdim ir matom tik išorinius pavidalus, išorinę kovą. Ir niekaip negalim susikoncentruoti, iš ko tai gaunasi, negalim matyti tikrųjų priežasčių. Todėl tai vyksta vėl ir vėl ir vėl, nes mes priešinamės. Rusija su Ukraina kariauja, mes kažkam priešinamės. Ne už kažko kabinamės, prieš kažką savo viduje kariaujam, savo mintyse, savo jausmuose mes kariaujam su kažkuo. Tačiau ką Jėzus sakė? Mylėk savo priešus. Nesusiveda galai niekaip, niekaip logiškai nesuprasim. Logika čia nesuprasit. Tik tai tada, kada jūs suvoksit naujus savęs ir visų mūsų suvokimo pagrindus, kada jūs įsisamoninsit, jūs labai aiškiai suprasit apie ką tai. Ką reiškia, jeigu tau davė per vieną žandą atsuk kitą? Tai tobula taisyklė. Tai neišvengiamai būtina mūsų gyvenime. Bet logiškai tai visiškai priešingai gaunasi. Visiškai nesuprantama. Norit tai suprast? Aš dabar jums to neaiškinsiu. Tie, kas dar negirdėjot, kas nesupratot, tiesiog laimingo gyvenimo raktas. Pradėkit kelią į tai. Taigi sąmoningumo mokyklos mokymai paskutiniai šiais metais jau šį savaitgalį 22-24 rugsėjo. Jūs dar galite į ten suspėti, jeigu pajuntat, kad tai reikalinga. Nei vieno nekviečiu, nes ateit turi tik tie, kurie patys tikrai suvokė, pamatė, pajuto savo viduje, kad tai tikrai reikalinga. Taigi, gyvenimorytas.lt, surasit galimybę registruotis ir taip toliau. Jeigu kas neaišku, skambinkit drąsiai. Kiekvieno internetinės svetainės puslapio apačioje rasit mano kontaktus. Skambinkit, pasidomėkit, pasiklauskit, viską patarsiu, išaiškinsiu ir nevesiu jūsų, nekviesiu į mokymus, ateisit patys, va tada aš tikrai viskuo jums padėsiu. Ačiū jums, kad tai girdit, brangiai. Taigi, girdėkim žinias kitaip, ieškokim tos galimybės girdėti jas kitaip. Tai yra visatos dėsniai, tai yra laimingo gyvenimo raktas. Iki.